Sveiki, aš Aistė iš Meškiukų bibliotekos. Šiandieną noriu Jums parodyti smaragdų vėrinį Viktoro Borisovo Musatovo paveiksle. Kas tas vėrinys? Toks kaklo papuošalas. Matai, perlų vėriniu pasipošė dešinėje esanti mergina. O kur smaragdai? Iš pradžių dailininkas pavadino paveikslą tiesiog vėriniu ir visi ėmė spėlioti, kuo tie perlai tokie ypatingi. Supykęs dailininkas nusprendė iškreisti žiūrovams pokštą ir prirašė smaragdų vėrinys. Nes tikrasios brangenybės čia – merginos, smaragdo žalumo pievoje. Jų suknelės plaukai papuošalai spindi net ir ąžuolo paunksnėje. Jos princesės? Gal net deivės? Tik jos globoja ne žmonių, o gamtos pasaulį. Jų senoviškos pūstos suknelės puoštos neriniais ar siuvinėtos auksu, panašios į princesių apdarus. Bet dailininkui nerūpėjo princesės. Jam tiesiog atrodė, kad taip vilkinčios merginos labiau panašios į debesis ar medžius. Jos šoka? Gal tai iškilminga šokis, gal eisena. Jos visos juda į dešinę. Ir pati pirmoji mergina jau pasiruošusi išlipti iš paveikslo, matai? Tamsia plaukės mėlinai žaliomis suknelėmis irgi sužiūro į tą pusę. Kaip manai, kas ten vyksta? Pažvelk, ketvirtoji mergina kviečia ir mus ir atsiliekančias draugės prisijungti. Kartu su merginomis juda visa augalyje. Ąžuolo šakos jas apgaubia. Vienas mažas ąžuoliukas žengia kartu, o pienių pūkai pievoje kelia bangas. Merginos, pieva ir medžiai yra viena. Jos eina, o kartu sukasi metų ratas. Vienas po kito veriami mėnesių karoliukai. Tos merginos labai panašios. Taip, anais laikais žmonės manė, kad paveikslams pozuoti yra nei šis, nei tas. O gal net truputį gėda? Dailininkui pavyko įkalbėti tik savo seserį, žmoną ir draugę, todėl visuose jo paveiksluose merginos kažkuo panašios. Ir tuo pat metu pozuotojos paveiksluose ne visada save atpažindavo, juk jis tapė ne tikras merginas, o deivės. Kodėl taip viskas žalia? Tapydamas paveikslą, dailininkas vasarojo viename Rusijos kaimelyje prie Volgos upės. Ir tokia smaragdinė žaluma ten visada užlieja miškus bei pievas gegužės pabaigoje. Sodri spalva jam labai patiko. Vasarnamis stovėjo prie miško, tad dailininkas kiekvieną dieną eidavo tapyti saulės spindulių žaismo ant žolų lapų. Ir merginas čia kaip spindulėliai. Kitas spalvas tik sutrikdytų tą raibuliavimą. Net ir alyvogių ar melinai žali atspalviai atrodo nerimastingi. Merginos jaučia tą įtampą. Pažiūrėk, kokios liūdnos jos įžengia į paveikslą. Bet netrukus pralinksmėja. O kur dangus? Iš tikrųjų, kur? Pieva atrodo kaip siena, slepianti deivių ir dvasių pasaulį nuo mūsų. O gal čia teatro scena su ąžuolo lapų uždanga? Įsiklausyk, gal net išgirsi skambant muziką?